Dert hop. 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 Bir bar. Bir bar. Bir bar. Tikrai išsikrovė ir kaip išsikrovė ir kartu pasikrovė baterijų, nes darbą, kurį mes nudirbom, jis buvo akcentuotas į tą darbingumo gerinimą, tai yra tos darbinės talpos gerinimą, kitaip kalbant, tą atsparumo nuovargių gerinimą, kad žaidėjai žaisdami per varžybas būtų atsparus nuovargių, geriau paliruotų nuovargį, tai mano manimu tuos uždavinius šiame etape įgyvendinom, beliks laukti, kaip sakyti, tų mūsų nuveiktų darbų jau tikrose varžybose, pažiūrėti, kaip mums seksis. Vyrai supranta, kad važiuoja į rinktinę atstovauti Lietuvai, iš tikrųjų tas jų noras ir atsakingumas tikrai jaučiasi ir kiekvienais metais manau, kad tik tai tie jausmai, tokie mano jausmai, ką aš jaučiu kaip treneris, tik didėja, nes kiekvieną vasarą žaidėjai atvažiuoja tikrai vis geriau ir geriau pasiruošę. Mes ten per kelias dienas stengiamės viską sulyginti, kiek galima juos individualizuoti, tai yra privesti prie tų tikrų treniruočių, prie tų didelių krūvių. Ir iš tikrųjų bandėm, manau, kad per šias dienas mes išsilyginom tos skirtumus ir dabar tikrai komanda, visi vaikinai gali dirbti kaip visa viena komanda. Galime registruoti žaidėjų širdies susitraukimo dažnį, turime įsivertinę testų pagalbą jų anaerobinius slenksčius, žinome širdies maksimalų susitraukimo dažnį. Tokiu būdu mes galime kontroliuoti konkrečiai jų darbingumo zonas. Galime matyti online, tai yra krepšininkas žaidžia aikštelėje ar bėgioja stadione. Mes viską matome online visus duomenis ir iš tikrųjų belieka tik tai kontroliuoti jo bėgimo tempą arba daryti kažkokius keitimus, leisti atsipūsti, kad išvengti papildomo nuovargio ar kažkaip, kad žaidėjas dar šiame etape neįkristų į tą duobelę ir paskui, kad reikėtų šios kapstytis mums. Hop, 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 hop. You got, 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 you got,